Labą dieną. Gal turit šieną? Ne, tikrai neturim. Važiuokit į turgų, gal ten rasit. O, kas gražius pirštinės. Nupirksiu Eglį. Mamai ir tėčiui dovaną turiu, o Eglį ne. Padovanosiu šiltas pirštinės, nes jos rankos visada šaltas. Tikrai gera dovana. Eglutį turėtų patikti. Jurgi, aš dar neturiu eglutį dovanos, o tu? Aš ir neturiu. Reikia paieškoti. Sustinkam šioje vietoje po 20 minučių. Gerai? Gerai.